Sveiki, susikurkime poligoną ir paredaguokime jį. Tai galime padaryti turėdami plotinį sluoksnį, skaitmeninimo įrankinės, sudėtingesnio skaitmeninimo ir redagavimo įrankinės bei dar sudėtingesnių formų braižymą. Pradėkime redagavimo režimą, įjunkime pieštuką, matome, kaip aktyvavosi kai kurie įrankiai, na ir pradėkime kurti objektą. Spaudžiame štai ant šio ploto ir braižome, kliksėdami ant žemėlapio, poligoną. Poligoną užbaigiame, spausdami dešinį pelės klavišą. Taigi gauname atributinę lentelę, įvedame, tarkim, plotas 1 ir panašiai. Taigi turime pirmą plotinį objektą. Galime dar sukurti plotas 2, plotas 3. Taigi tokiu būdu mes kuriame objektą. Dabar pabandykime paredaguoti objektą ir pasirenkame viršūnės įrankį, dabartinį sluoksnį, kadangi turime tik vieną sluoksnį plotinį. Jeigu būtų čia šioje turinio lentelėje daugiau plotinių sluoksnių, galėtume parinkti štai šį įrankį visi sluoksniai ir tuomet nereikėtų vaikščioti tarp sluoksnių, galėtume iš karto redaguoti viršūnės ar segmentus. Taigi, parenkame dabartinį sluoksnį, viršūnės ir įrankį ir pabandykime pakoreguoti pačią viršūnę. Taigi, artėjant kursoriui prie linijos, matote, pasikeičia linijos spalva ir ženkliukai, viršūnių ženkliukai, tai spaudžiame ir atleidžiame viršūnę, stumiame kursorių kur norime, paspaudžiame vietą, taip ir vėl spaudžiame ant taško, paleidžiame, stumiame kursorių ir vėl paspaudžiame. Tai tokiu būdu mes galime keisti poligono viršūnės. Taip pat mes kaip ir linijas galime keisti linijas, tai tiesiog priartiname kursorių prie linijos, paspaudžiame ir tempiame ir paspaudžiame. Tai paspaudžiame, atleidžiame, tempiame ir paspaudžiame. Galime kurti papildomus viršūnių taškus, tai vėlgi juos galime uždėti paspaudžiant šį pliusą, kuris atsiranda linijos viduryje, paspaudžiame, atleidžiame, tempiame, kur mums reikia ir vėl paspaudžiame. Taigi, tokiu būdu mes paprastai galime keisti viršūnės, linijas ir pridėti papildomus taškus. Pabandykime išsaugoti mūsų pakeitimus. Pabandykime dabar pakeisti pažymėtų objektų atributus. Tai pažiūrėkime, kokius atributus mes turime. Pažymėkime šios du objektus. Atsiverskime lentelę. Išsifiltruokime iki pažymėtų objektų ir matome, kad turime plotą 1, plotą 2. Pabandykime pakeisti šiems abiems pažymėtiems objektams atributus. Tai spaudžiame štai šį mygtuką. Ir mums duoda pažįstamą lentelę ir galime įvesti, tarkim, tekstas ir pakeiskime į plotas 5. Kaip matote, abiems pažymėtiems objektams buvo pritaikytas tas pats atributas. Taigi, nuimsiu dabar žymėjimą. Galime objektus trinti, paspaudus štai šį konteinerio ženkliuką, paspaudžiame, galime gražinti, galime iškirpti galime iškirpti, įklijuoti ir panašiai standartiniai
sakykime, copy paste įrankiai. Pereikime prie sudėtingesnio objektų kūrimo ir redagavimo. Taigi, truputį nutolinsiu. Taigi, paspauskime vėlgi naujo objekto mygtuką ir matote, aktyvavosi štai šis ženklas, tai sudėtingesnio skaitmeninimo įrankis, paspaudžiame jį ir jis aktyvavosi štai čia. Padėkime pirmąjį tašką. Na ir, kaip matote, mes galime priešti pagal pagydavimus ar statmenas linijas, ar su posūkio kampais įrašant, ar tarkim, čia galime įrašyti kokius 500 metrų, ar ne, štai 500 metrų, padarykime didesnį, kokių 2000 metrų atstumą, tai jo duoda 2000 metrų atstumą, galime laikytis kampų ir tokiu būdu mes galime braižyti gana sudėtingas figūras. Rašykime plotas, nežinau, ar buvo ar ne, 7, nesvarbu. Taip, kol kas išjungsiu šį įrankį. Dabar pabandykime kitus įrankius. Taigi, praskleiskime šį įrankį ir kaip ir taškuose ar linijose, tai yra tas pats įrankis, kaip perkelti objektą arba kopijuoti ir perkelti objektus. Dabar aš užsidėsiu etiketės, užrašus ant pačio objekto, kad matytume, kas vyksta. Taigi, plotas 5, 3, 7. Taigi, dabar ką mes padarysime, mes dabar pastumsime, tiesiog perkelsime objektą, tai spaudžiame perkelti objektą, spaudžiame ant poligono ir stumiame tiesiog pelytę ir spaudžiame vietą, kurioje norime matyti naujai perkeltą plotą vėlgi. Taip, tokiu būdu mes galime perkelti. Na ir galime mes nukopijuoti objektą ir tą kopiją kažkur perkelti vėlgi. Spaudžiame, tarkim, ar čia ir taip. Na, šis įrankis naudingas, tarkime, jūs turite namų plotus, ribas ir namų, kai jie praktiškai kartojasi su tais pačiais atributais, tai tiesiog nukopijavus vieną namuką mes galime kopijuoti pastoviai ir sutaupyti gana žymiai laiko. Taip. Dabar mes galime dar ir pasukti objektą. Spaudžiame pasukti objektą mygtuką, pasirenkame objektą ir sukame, nuspaudę pelytę pagydaujama kryptimi, ar ne, kaip tik reikia. Taip. Taip pat mes galime supaprastinti objektus. Spaudžiame supaprastinimo mygtuką, spaudžiame ant objekto. Ir čia mano parinktas metodas glotninti. Pabandykite ir kitus. Bet aš bandysiu klotninti, parenkame iteracijų skaičių, tai yra kiek kartų bus atliktas glotninimas ir matome mūsų originalų poligoną, tai aš truputį priartinsiu originalų poligoną ir matome programos pasiūlytą jau naują poligoną. Spaudžiame OK. Taigi, tokiu būdu mes pakeitėm ribas. Na, plotuose, tarkime, turime kažkokį ežerą ir atsiranda sala. Tai ežero plotę mes turime iškirpti skylę ir galime tai padaryti su šiuo ženklu įrankiu pridėti žiedą. Spaudžiame pridėti žiedą. Na ir nuvektorizuojame įsivaizduojamą salą. Lyg
braižydume poligoną, spaudžiame dešinį ir kaip matote, jau atsiranda skylė. Na, skylė, ji gali būti, bet mes galime užpildyti šią skylę žemės plotų ir priskirti, aišku, atributą šiam objektui, tai tiesiog užpildykime žemėmis. Tai spaudžiame štai šį mygtuką. Ir, na, skirtingai negu kiti įrankiai, kur užtenka tik tais, na, paspausti ant objekto, šį kartą mums reikia laikyti ant klaviatūros Shift mygtuką, spaudžiame Shift ir spaudžiame ant skylės. Iš karto mūsų paprašo užpildyti tributinę lentelę, nes įrankis užpildydamas šią skylę sukuria naują poligoną. Tai pavadinkime jį plotų 11. Plotas 11, štai matote. Na, dabar pabandykime dar vieną dalyką, vėl pasidarykime skylę. Taigi turime skylę ir mes ją galime tiesiog panaikinti, spaudžiant štai šį mygtuką, naikinti žiedą, spaudžiame ant jo ir spaudžiame skylę. Kaip matote, labai greitai ir paprastai mes panaikinome šitas skyles. Taigi dar sykį. Taip, taip. Kitas įrankis, kurį noriu parodyti, yra keisti geobjektų formą, ribas arba reshape'as. Na ir pabandykime pakeisti, tarkim, papildyti štai taip objekto plotą. Pabandykime. Taigi pradedame vektorizuoti štai nuo vidaus ir einame į išorę. Užbaigę vektorizuoti spaudžiame dešinį. Matote, užsipildė formą. Jeigu norime mes, tarkim, iškasti tokį gabalą, tai reikia pradėti iš išorės ir nuvektorizuoti vėl į išorę. Taip, dešinysis, štai taip. Na, taip pat mes galime pakeisti, tiesiog pastumti, na, čia vadinasi kreivės postumis, bet aš greičiau vadinčiau padidinti arba sumažinti objektais, tai spaudžiame ant šio mygtuko, spaudžiame poligoną ir, na, traukiame kursorių į pagidaujamą pusę. Ir kaip matote, na, objektas šiek tiek, ne šiek tiek, bet keičia savo formą. Na, užtenka mums tokio. Tai dabar mes galime dar labai svarbi funkcija yra poligono perkirtimas. Tai naudojant štai šį įrankį padalinti objektus, spaudžiame ant jo ir brėžiame liniją pageidaujamą ir užbaigiame dešiniuoju klavišu. Štai taip. Ir taip, tokiu būdu mes užsibaigiam redagavimo dešiniu klavišu ir, kaip matote, perkirta mums vektorizuota linija. Na, be abejo, turėsime objektų, kuriuos mes norėsime apjungti, tai tuomet pasižymime objektus ir spaudžiame štai šį mygtuką. Tai yra sulėjimas arba merge. Ir norėsiu parodyti vieną dalyką, tai tiesiog aš šiam plotui pakoreguosiu tekstą, tai bus ne plotas 5, o tarkim, na, 9. Iš tikrųjų nesvarbu, kaip vadinsis. Taip. Išjungiame ir pažymime abu plotus. Ir spaudžiame sulieti arba merge ir mes šioje vietoje pasirenkame
objektą, kurio atributinius duomenis mes norime perkelti į naująjį sujungtą objektą. Tai šiuo atveju aš noriu parinkti plotas 9 atributus. Spaudžiu šį mygtuką, rodo, kad suliejimas bus su plotas 9 atributika ir spaudžiam OK. Matote, tampa plotas 9. Galime taip daryti. Noriu šis iki 5. Ir taip. Tai tokiu būdu mes suliejame. Šiaip toks būtų praktinis patarimas, jeigu kažkada tektų daryti labai didelio ploto vektorizavimo darbus, tai negaminkime po vieną objektą, tai tiesiog nusibraižome didelį, tarkim, turime nuotrauką, ar ne, mes esame, tarkime, mieste. Pirmiausia, nusibraižome mes didįjį plotą. Taip, dabar greitai, tarkim, nubraižysiu. Tikslumo kol kas nežiūrėkime labai didelio. Na ir tarkim, mums reikia redaugų paskirstyti, nubraižyti viduje esančias teritorijas. Aš tik pakeisiu dar spalvą. Taip, simologija. Nuimsiu betriptuko. Ir aš... Taigi, tarkim, mes norime išskirstyti šią zoną kvartaliukais, tai galime vieną paskui kitą poligoną brėžti, bet rekomenduoju tiesiog nusibrėžti didelį poligoną ir jį karpyti ir po to sulieti, jeigu kažkur padarysit klaidą ar ne. Na, tarkim, čia bus kažkoks toks ar ne. Jau turime du objektus, ar ne? Vėlgi galime išskirti štai šioje teritorijoje kažkokį darinį, ar ne? Taip, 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 kažkas. Oi. Tuoj žiūrėsim. Tai blogai nubraižiau, tai tiesiog darysim bandų. Tai bandykime dar sėki nubraižyti. Taip. Matyt, neužkabinau šioje vietoje ženklo, ne ženklo užribos. Taigi, na, čia nelabai gražiai kavosi, tiesiog pagal situaciją braižome. Taigi tokiais karpykime tokiais kąsniais, ne atskirais objektais braižykime, bet karpykime didelį plotą. Ir išjungsime dabar žemėlapį. Noriu dar parodyti keletą objektų, įrankių, kurie gali pasitarnauti, kuriant plotinius objektus. Štai čia yra įrankinė, kuri vadinasi formų skaitmeninimo įrankinė. Galime pridėti, na, mums reikia daugiau, tarkim, apskritimų, ar ne, galime apskritimus štai taip piešti. Galime daryti elipses. Taip. Galime brėžti stačiakampį. Galime poligonus brėžti.
Na ir panašiai. Taip pat mes galime naudoti pritraukimo įrankį, kuris gali pagelbėti mums, kuriant naujus objektus prie jau egzistuojančių objektų. Tai tarkime, įjunkime naujo objekto mygtuką, įjunkime pritraukimo režimą, kuriame tarkim gali pritraukti tiek prie viršūnės, tiek prie segmento. Na ir kuriame. Ar matote, yra pritraukiamas pritraukiama linija. Tai spaudžiame čia, spaudžiame čia, galime taip. Taip paprastai ir galime nuvektorizuoti priliečiant prie kitų objektų. Tai atrodo pagrindiniai įrankiai būtų tokie. Išsaugome pakeitimus ir išjungiame redagavimo režimą. Taigi taip yra kuriami plotiniai objektai bei taip yra redaguojami plotiniai objektai.